Pribrendo reikalas apsižiūrėt starletą, kokia čia jau yra žala normaliai, viską išsardyt, ką reikia, kad, nu žodžiu, nustatyt visą reikalą. Tai įsivarysim ir pažiūrėsim, ką mes čia turim. Tai realiai čia praėjo kokią savaitę turbūt nuo to įvykio ir jo, nu taip sakant, visas atvėsau aš, viską ramiai dabar, nepadarysiu skubių sprendimų kažkokių kvailų ir galima apsižiūrėti, kas čia dabar yra per žala. Tai vienas dalykas, kurį iš tikrųjų galvoj turėjau labai ilgai, tai šitas telikas, apatinė dalis teliko, kaip matau, jinai plius minus yra neliesta. Čia yra tokia laimė. Tokia laimė čia yra, nes realiai tik šita vieta ir kapotas sulinkė. Ai, nu tai aišku, čia irgi gal nėra tai baisu, čia kaip žodžiu atrodo. Nu čia gal net ir netrodo baisu, aš tai neskardininkas, bet esmė, kad man tai čia pakako to baisumo. Tai jo, dabar nusiėmam žodžiu buferį, viską čia tas, aišku, to balkių reikia šito. Interkuleris mūsų greičiausiai bus kiauras. Bandysim atspardyti jį, galbūt jisai atsispardys čia jau, ta prasme, jeigu jisai nekiauras arba pavyks suvirinti kažkur, kur kiauras, tai mes jį ir paliksim, čia man nereikia būtinai naujo, nes jis ir taip jau buvo naujas. Žodžiu, bandysim jį išgelbėti, aušinimo radiatorius tai nekiauras, tai greičiausiai irgi viskas ok, tik tai aišku, jis vėlgi persikreipęs turbūt. Žodžiu, viską lupam ir žiūrėsim, ką turim. Patinis tas balkis, panašu, kad jis nelabai čia paliestas, tik tai interkuleris kaip persikreipė čia tokį įspaudą padarė, kuris nelabai čia ką keičia. Bet tai reiškia, žodžiu, kad lonžeronai plus minus stovi vietose, nes čia šita tvirtoji dalis yra. Ir ši čia tai, kaip matom, tos ausys tiesiog užlenktos, užtemtos, kadangi šitas įsispaudė ir šiek tiek sutraukė viską į save. Bet panašu, kad, kaip sakiau, patys lonžeronai kaip ir visai vietoje stovi. Aišku, galvos vos kažkas. Tai žodžiu, mano dabar idėja tokia yra. Prisiriš čia kažkatais ir tada supranti timtelt, kad jį atitempt ir atstatyti šitas vietas bent jau maždaug taip, kaip jos turi būti. Tada automatiškai galbūt ir šita vieta atsistos į vietą. Jeigu neatsistos, tai aišku, kažkiek reiks dastatyti vis tiek tą ūsą į vietą. Ir šiaip čia tas ūsas toksai... Galbūt pavyks netgi mum jį išgelbėti ir finale reiks tik tai šito balkio. Buferį bandysim pašildyti su fenu ir galbūt atšoks į vietą. Čia aišku jau toksai biteris gausis, bet nežinau, bent jau to prasme tam kartui tai pasidarys. Ir plus dar neaišku kaip detalių seksis gauti, kapoto aišku reikės. Irgi mes jį galbūt atitiesim kažkiek, tai čia maždaug, bet čia tikrai nebus nieko gero. O šiaip jau, tai čia aišku biškiai vamzdis interkulerio spustiotas, bet labai nedaug. Bus kontroleris pajudintas, bet galbūt nieko baisaus jam nėra, tikėkimės. Čia aišku šlangos patraiškytos, čia už tiek, kad užspausta, reikia pradžiai šitą atitemti arba bent jau atsukti, bet dabar nesuksiu, kaip sakiau, atitemti bandysim. Toliau turbina galbūt ir neliesta. Blemba vaidbendo sensorius, tai jau matau, kad paliestas, užlenktas. Reiks pirkti naują.
Čia kaip matom, kai buvo mažas tarpelis tarp išmetimo ir karterio, taip jisai ir likęs. Tai reiškia, kad tikrai nesujudėjo ir tikrai negavo turbina jokio smūgio, niekas nesulinko. Tai žodžiu, labai gerai šitoje vietoje, kad iki variklio reiškia nedaėjo. Čia taip, biškai atsirėmęs radiatorius, aišku, irgi persikreipęs, kaip matom, bet šitas aušinimo lygtais bus, na, čia minimaliai tik persuk biškai vietą, jį reikės turbūt, bet kol kas dabar neliesim jo, kol čia užspaustas. Pradžiui šitą atitemt bandom. O interkuleris tai toksai pasiraitęs normaliai, čia reiks ant jo pašokinėti, gal net užvažiuoti su mašina, nežinau, kažką bandysim, kažkokią pievą padaryti, arba po presu padėsim. Bet kokiu atveju nieko čia iš jo kitaip nesugalvosi, tai reikia tik bandyti kažką padaryti, gausis tai gausis, nesigaus tai reiks kitą dėti, kažkokį gauti. Na ir valkis stovi čia plius minus vietoj. Čia atsistatė šiek tiek tie visi kronšteinai, laikikliai. Čia tas tik tai buferio ne vietoje, aišku, reikia persukti į vietą. Galbūt kažkas tai čia ir išeis iš to. Tie landžeronų, tai čia tie galai tik tai buvo pavydinti. Tai čia, žodžiu, dar tokių va, visokių šūdų yra. Nežinau, čia iš tikrųjų aš toli gražu neskardininkas, bet bandysiu padaryti, ką aš čia įsivaizduoju, kad galbūt gerai gali gautis. Tai tokius šūdus visokius paplakti, kad pastatyti į vietą viską. Čia reikia irgi atstatyti viską į vietą. Čia tą pūslę kažkaip, nežinau, galbūt su plaktuku tiesiog ją sukalt reikia. Čia gal tada atsistatys kažkas taip panašiai. Tada šitą pusę geriau, čia vos vos tik tai tas burbuliukas yra. O šiaip čia nežinau, visai atrodo neblogai, tik tai kad su lempum tai vis dar grybas, bet tai čia nėra ko norėti. Nes šita vieta visa dar yra pavažiavus. Tai ja, dabar reik bandyti šitą ūsą kažkaip čia paprievartaut. Ar šitą ar už čia timti, o aš net nežinau. Čia aišku lempų tie tvirtinimai išlūžę, tai nežinau net. Jaučiu, kad lempas reiks paimti naujas. Arba čia pribūrtos tvirtinimus, bet su tais būrimais tai užknėsi ten. Ir taip tos lempos čia taip nestebuklingai laikėsi, tai čia, žodžiu. Aišku, gerai, kad posūkiai mūsų atrodo dar sveiki. Tai plius minus atstatėm šitą ūsiuką. Man atrodo, dar jį reikia į priekį trukti, bet šiaip čia nelabai kaina pasakyti dabar, kol nėra kapoto ir ko, ir kapoto pagrindė turbūt, kad pagal spyną žiūrėt ir pagal lempas tiesa dar, kaip čia lempus eina, tai vėlgi lempų turbūt irgi reikia, kad viskas suves normaliai. Tai dabar ką, žinau, reikia turbūt radiką išimt bandyti jį atitiesinti, nes persisukė šitas aušinimo. Tada nusimsim balkiuką, šitas vietas pabandysim patiesint kažkiek tais, kiek išeis, jeigu išeis. Čia su tokiu mano lyginimu, tai jo, šiaip jau geriau gaunasi, negu aš įsivaizdavau, bet, žodžiu, iš manęs kardininkas tai nelabai geras. Beje, turbina yra mūsų pažeista, šiek tiek minimaliai, pati turbina nepažeista, bet serenoidas, šitas, nu, aktuatorius, žodžiu, veistgeitų. Ir mums jau reikia naujo. Nežinau, gal jisai ten ir tą vakumą laiko, nelaiko, man realiai neįdomu yra, bet čia jisai linkęs, palinkęs ir man jau nepatinka, tai reikia gauti iš Audi TT aktuatorių. Tai, žodžiu, nežinau, kaip man seksis, bet bandysim gauti.
Taip pat čia nukirpo žarnelę mūsų dar, žodžiu, kaip prisispaudė tie vamzdžiai. Taigi gerai, kad gaziko nedaviau, nes būtų buvęs full boostas. Aišku, kompas būtų padaręs boost cut, bet žodžiu, jo, bet kokiu atveju reiks čia tokius dalykus viską sutvarkyti. Čia pabaigti irgi, aišku, palyginti, padažinėti, bet aš čia manau neužsiimsiu baisiais dažymais šitų bent jau vietų, čia tik tai iš flakonėlio pralėksim. Aišku, buferį reiktų dažyti, bet jeigu šitą patį paliksim, tai vėlgi čia nelabai kuo skirtųsi, jeigu mes jį ištiesinsim, tai jis čia ar taip jį būtų reikėję dažyti. Nu žodžiu, bet kokiu atveju vis tiek ar taip visą mašiną reiktų dažyti, tai vien buferį naujai perdažyti kažkaip biškį neskamba. O visą mašiną tai tikrai neturim už ką mes čia dažinėti. Tai turi, taip sakant, pribręsti tas reikalas ir turi dar, aišku, su varikliu viskas gautis, jisai važiuot normaliai, kad jisai būtų vertas to perdažymo. Šita lempikė visai viskas čia iškleria. Šita dar biškį kažką laikosi, nu bet, žodžiu, nežinau, kaip su tom lempom. Gal reiks iš tikrųjų nuvežti plasmasis tam, kad prilituotų tas ausis, bet čia lempos tais litavimais pastovi, vėl nulūžinėja ten. Tos lempos nėra brangios, tai lempą jaučiu, paimsiu naujas mėsės ir viskas. Mūsų interkuleris jau tikrai nenaujas, gyvenimo tikrai daug matęs, jau toks atrodo. Ir leidžia dar per čia šitą vietą čia įtrūkę. Žodžiu, nuvešim suvirint, jeigu suvirins tokią vietą, nežinau, bet turėtų man, žodžiu, užliet. Ir viskas tada čia bus ok su juo. To vaizdo stebuklo kažkokio nebus, bet aišku, juodai dar pūstelsim, kad taip nekristų į akį tos sidabrinės vietos. Ir su interkuleriu viskas, aušinimo radiatorius viskas irgi ok ten, nes jis neleido ir nedaug labai pasitiesino, tai manau tikrai ir neleis. O toliau tai ką, reikės šią lempas imti. Visokius reikalus, reikia pažiūrėti, gal rasiu dar šitą aktuatorių pasiimti naują. Nelabai gaunamės to aktuatoriaus, nu tiksliau yra eBay'ui ten už 20 ar 30 ten eurų, bet tai ta turbina ten jau kainuoja ne taip jau daug daugiau, žodžiu. Iš esmės ten yra dar variantų paskambinti ten, bandyti ten, bet išsiėmiau aš jį ir žiūriu, kad jisai visai neblogai veikia, ta prasme, viskas puikiai veikia. Niekas čia nestringa, kiek čia žodžiu įtraukai, oro paduodė, viskas sandaru yra. Tai nežinau, dabar bent jau tai jisai puikiai veikiantis, tai manau, nežinau, dėsim jaučiu atgal ir viskas. Jeigu suges, nu tai ką, tada vis tiek pas mus yra kompe overboosto, tas, taip sakant, nustatytas reikalas, jeigu suges, tai overboostint pradės ir tada sutvarkysim šitą dalyką, pakeisim kažkaip tais,
sumastysim ar pritaikysim nuo kitos turbinos, bet dabar tai viskas ok ir gali būt, kad čia taip ir veiks visą gyvenimą. Suvirinom šitą balkiuką, gabalą tokį įmetėm, kad tas būtų struktūrinis vientisumas jo kaip priklauso. Ir čia tą radiatorių, žodžiu, užklijavo, nes užvirin neišėjo per plonas metalas, bet užklijavo čia irgi rimtai, žodžiu, kur radiatorius tvarko. Ant Meilikonių kalno Kaune čia, tai jo, žodžiu, laikyt turi tikrai. Tai reiks dar lengvai perpūst dažiukais. Jokių nei kapoto, nei buferio, žodžiu, nieko negaunu naudotų, nieks neardų starletų. Poro skalbimų yra, bet ten jie nieko neturi. Tai žodžiu, paėmėm kapotą naują iš Signedos, ten beveik 105 eurų. Buferį paliksim tą patį, čia dar tokį moduką padariau, kad padariau šitą vietą atrodytų. Ir čia, nu tai čia tiesiog juodai tą dar reiks dažyt. Šičia, nežinau, iš tikrųjų dėl to dažymo, tai aplamai, vat klausimas yra. Visai būtų būtent dar šiuo atveju cool padaryti tokį bairį. Tas žodžiu bus kapotas naujas juodas. Nu šiaip jį vis tiek reikia dažyti, nes ten supūvo labai greitai tie Taivanios žodžių detalės. Tai bet kokiu atveju, žodžiu, tarkim kapotą ir buferį priekinį nudažyti kažkokiu tai supranti piešiniais. Aš pats šiaip tikrai nedailininkas, bet gal jūs kažkas tais turit ranką taiklę supranti tokią fainą, kur nupieštumėt kokią nors ten japonišką saulę ar dar kokį ten birkiną, bet gražiai reikia nupiešti. Tai jeigu ką susisiekit, kažką sumastysim, manau, būtų visai smagu, nes šiaip, to prasme, visos mašinos, tai kol kas tikrai neplanuoju dažyti, nes, nu, žodžiu, brangus malonumas. O kad būtų padoru, tai reikia kapotą, na, aišku, juodai galima palikti, bet ta proga, kad jau ten kažką tai gauname, tai galim kažką padažinėti. Nu, žodžiu, tokia šiaip idėja, tai jeigu kas ką turit, kokią idėją, tą tematiką, tai galit raštelt, gal kažką sugalvosim įdomaus. O toliau, tai pakeitėm tą wideband sensorių, viskas dabar veikia, dar bijojau, kad nebūtų kontroleris, koksai užtrumpinę sudegęs, bet viskas tvarkoj. Lempas užsisakym abi iš Intercarso. Ir žodžiu, kai gausim kapotą ar lempas, tai tada datampysim šitą visą ūsą. Nes čia, nu, aš jau konkrečiai matau iš karto, kad jisai biškį ne ten stovi, kur reikia, bet vat nežinau, kaip, kur, ką reikia pakoreguoti kapotų ir lempų. Taip pat dar čia reiks pribūrti šitą patinį reguliatorių kažkokį tai sukonstruot. Nes čia tie originalūs, žodžiu, šitie varikliukai, jie jau neveikia ir plus dar čia išlūžę dabar jau. Tai, žodžiu, bet kokiu atveju reikia išmesti tuos varikliukus ir padaryti reguliavimą mechaninį. Gavom lempikės ir kapotas jau yra vietoje, reiks varyti pasimti. Padarėm nemažai tokių visokių mažiukų darbelių, kurie biški gal nelabai įdomus, bet ir štai reikia juos padaryti. Tai pavyzdžiui, čia apatinį lempų reguliavimą, kad vartytųsi aukštyn žemyn, nes čia anksčiau varikliukai buvo, dabar padarėm tiesiog tokį su varščiukų primityvų reikalą, pasireguliuosim ir paliksim čia, kadangi štai mašinai, kadangi senokai registruota, tai nėra privalomas tas reguliavimas, nu, taip sakant, mažas trūkumas. Būtent elektrinis turi galvoje automatinis tas. Toliau čia šiaip lempas tas susižiūrėjom, sugaudim kampus, čia ką reikėjo biškį palankstėm į vietas, kur buvo kas pabėgė. Šiek tiek šitas vietas irgi čia paslinkom į priekį, ten dar pataisim šitą ausį, padarim spinos čia tvirtinimą naują, čia tokia įstrižai, ne, plokštelių viską dabar. Tvirtai laikosi viską, kapotas užsidaro tvarkingai, prisispaudžia, geriau negu anksčiau net. Ir jo, interkulierį užsimetėm čia biškį tą patiesinom, nu visokus tokius šūdniekius vat darom. Tai kaip ir čia viskas ok, dabar galvoju, nu aišku, paskui reiks viską vėl išimt ten, padažinėti detalytės kokias nors ten, žodžiu,
tos kraštinikus, kad ten nerudytų ir panašiai. Taip pat čia, kur buvo lyginta visur, tie dažai aptrupėję, reiks, manau, kad rūdžius ryšyje bent jau pralėkti. Tas kapotas, tai iš tikro pusė velnio čia tinka. Matosi, aišku, kad taivanskas toksai, vat, yra bairiukų tokių, kaip užsilenkia kampas iš lempos biškį į kitą pusę, čia paskui tokie aštrus kampukai, biškį anas kampas nusileidęs, ir anas kampas biškį čia trūksta, nedaina, ir, o ši čia irgi nedaina, nu toksai, tai prasme, per vidurį padarai, pusį velnio gaunasi, bet, žodžiu, nepataikė biškelį. Bet šiaip visumoj, nu ta prasme, čia tokios smulkmenas, tik tai žiūrint to visumoj, tai labai neblogai, tas kapotas čia padarytas. Ir tie tarpai realiai panašiai čia kaip ir anksčiau būdavo, kad kažkaip ten ta lempa išlindus labiau, šita įsulindus labiau. Na, aišku, jisai čia buvęs muštas ir anksčiau, tai nėra ko norėti. Čia 15 kartų viskas tasyta. O aš čia, žodžiu, vėlgi neskardininkas su mantiruotėm atitasęs, tai irgi čia nelabai ko gali tikėtis iš tokių tampimų. Bet šiaip jau, jo, gavosi visai neblogai, sakyčiau. Aišku, smagu būtų čia padaryti viską ledą, bet, nu, čia, ta prasme, kažkam duot daryti, kad padarytų viską tvarkingai, tai čia kosmosas čia. Ta mašina, ta prasme, tiek nekainuoja, tai geriau jau kėbulą kitą pasieškoti ir viską permesti. Galbūt glanzos kėbulą kokį paimti, bet čia, ta prasme, vėlgi jisai kainuoja nemažai, tai čia tokioj tolimesnėje ateityje turbūt viskas. Tai suterliojom viską starleto, visus čia tuos reikalus, kur ten kažkas suidėja. Čia, žodžiu, to vaizdo grožio kažkokio tikrai nėra, bet aš čia jo ir nesieksiu dabar. Šiaip čia irgi interkuleris, viskas vamzdynai sujungti, jo praktiškai šiaip, nu, jau kaip ir važiuotų, viskas normaliai jau. Tai liko dabar lempas sudėti, posūkius čia, aišku, buferį. Ir galėsim pravažiuoti dar mes su juo pažiūrėti, ar viskas čiki. Šiaip turėtų viskas čiki čia būti. Nes čia daugiau bėdos, negu kad čia, tai kaip ir nebuvo niekur. Na ir viskas, starletas back on the road. Čia aišku, tas grotelės reiks įdėti. Vėl tas, na, žodžiu, nusipirktos universales, ši čia galbūt žemiau irgi reiks tas pačias įdėti. Čia beje tas modukas, tai, žodžiu, aišku, reiks padažyti čia visą buferį, kažkokią spalvą gal, nu, žodžiu. Šiaip jau, kaip sakiau, jeigu kas turit kažkokią ranką įgudusią, ar, žodžiu, nu, žodžiu, tiesiog yra nuotaika kažką papiešti, tai vat kažką ant kapoto ant buferio visai būtų įdomu. Čia dar šiek tiek tuos kampukus reiks gal buferio pritvirtinti, nes dabar jie ką buvo noro, ten originalus buvo tokie šudukai. Aš čia realiai nieks niekur nedings, bet žodžiu, žiūrėsim. O šiaip jau galima važiuoti, vat, pralėksim dar dabar lengvai viską, supranti, tą variklį normaliai pakaitinsim, čia aš vis varinėjau jį pirmiai atgal. Ir pabandysiu su šitą kamerą pagrindinę, manau, pafilmuoti, nes aš galvoju, kad su telefonu geresnį garsą įrašau, bet dabar, nu, kamerą įrašau kitaip tą garsą. Kitus dažnius ir esmė kame yra, kad su telefonu nesigirdi visai tų turbinos garsiukų, kur aš sėdžiu salone ir belekaip ten girdisi visokį, kaip jinai užsisuka ir panašiai. Pažiūriu per kompą ten tą video, kad nieko ten nesigirdi, tai žodžiu, pabandysim su šitą kamerą, manau, pafilmuoti, galbūt jinai geriau įrašys tą būtent, ką aš noriu. Ir beje, gavom žvaigždutę, tą velenėlio reguliuojamą, tai žodžiu, galėsim jau kaip ir galėdami mapint. Bet negalim apimti už tai, kad neturim demferinio škyvo, to, kur užsisakėm iš Australijos ir virš mėnesio laiko jau eina ir užknisa. Ir kas svarbiausia, ten pagal tą sekimo kodą, paskutinis įvykis išvažiavo iš Australijos prieš mėnesį. Tai žodžiu, užsiknisk. Jokių update'ų kokios nėra, tik nervas ima, bet vis tiek turi ateiti, nu, registruotas senta, tai jinai jau taip jau į nieką nelabai gali dingti. Nu, tai ką bandysim pralėkti, gal kažką gero girdėsit. Ir čia tas lėkimas, tai kaip jau sakiau, čia nebus lėkimas, tiesiog pravažiuot, patikrint ar viskas ok. Altras bėgis, jungiau tiesiog normaliai ir sukrenkšti gaidžiukas. Iš trečio į antrą normaliai, iš pirmo į antrą kraupo.